Aš kritiškai žiūriu Benkunską. Aš į jį kritiškai žiūrėjau nuo pirmos dienos, kai pirmą kartą pamačiau, kai jis pirmom debatė buvo dėl Vilniaus merų pozicijos. Aš pasakiau, kad jis greičiausiai nebus meras, nes man pasirodė tragiškas kandidatas. Gal ne tragiškas, bet prastas labai. Jis tapo meru ten, jis tobulėjo labai, matęs, kad komanda dirbo prie šito žmogaus, kad jis taptų reprezentabilus ir galėtų atsakyti klausimus. Tai aš į šitą klausimą aš irgi gan kritiškai žiūriu, ypač taimingas to klausimo ir tada, aišku, pasiūlymai, ypač kai susijęs su maždaug mes peredukas imigrantus ir panašiai, čia toks klausimas, kur mėgsta mūsų marginalai, tokie kaip Sinica, išprotėję ir gąsdintais migrantais ir panašiai. Ta pasakius, manau, egzistuoja problema ir ypač turbūt Vilniui, nes, tiesiog po karo pradžios ir tiesiog tų migrantų ten tikrai rusakalbių daugiau padidėjo ir tas jaučiasi ir aš sakyčiau, didžiąją dalim žmonės jautrus tai kalbai dabar yra labai, nes vėlgi karas ir Sinica gąsdina ir visas tas burbulas realiai labai tą akcentuoja ir gąsdina. Aš nemanau, kad tai yra kažkokia masyvi problema ar panašiai. Beje, lygiai taip pat Benskunsko žodžiuose, padėtis yra kontroliuojama iš esmės. Būtina imtis priemonių, pasak savivaldybės vadovo, šiuo metu situacija dar yra kontroliuojama. Tačiau nieko nesiimant ilgainiui procesų suvaldyti gali tapti sudėtinga. Tai iš esmės netgi jo pozicija yra, kad problemos kaip ir nėra šiai akimirkai. Tokia yra ir mano pozicija. Ir ilgainiui gali tapti sudėtinga, jeigu nieko nedarysim. Bet aš kaip suprantu, mes darom. Ir konservatoriai darė, ir kvotas įvedė, ir yra kaip ir projektai. Dabar tai, kad Vilniečiai jautriausiai reaguoja, aš tą visiškai suprantu ir pateisinu. Bet aš nemanau, kad Lietuva ar net tas pats Vilnius turi kažkokią neįtikėtiną problemą, kurią čia reikia dabar neįtikėtiniškais būdais spręsti. Ta pasakius, aš visiškai palaikau iniciatyvas, kur gal ir jo skirti šiek tiek pinigų, kad jos sukurti incentyvus, kad jie mokytųsi. Aš sakau, žmonės turi tiesiog nustosiais rusiškai bendrauti, tiesiog. Bendrauja rusiškai, jeigu aptarnaujamas personalas, ar dar kažką, tiesiog nebendrauja. Jo, jis teisus, jo, okei. Gal iš tikro vienas iš tų tokių visuomenės požiūrių, tiesiog, o davai lietuviškai. Ir čia turbūt sunkus toks šiftas turėtų būti, nes mes pripratę esam. Mes esam gan geri žmonės lietuviai. Geraširdžiai, protiškai neįgaliem duodam šansą dirbti Seime, lygybė visiems, mes esam geri žmonės. Matom, mes ten tas, nežinau, imigrantas ten atneša, ten ar aptarnauja, mes padėkosim, kad jis suprastų ten viską, mes mandagus, kultūringi žmonės. Tipo, aš suprantu tą impulsą, bet tą pasakius, jeigu taip smarkiai nemėgstat migrantų ir trigrintas dėl rusų kalbos, tai niekada ir nešnekėkite. Niekada, niekur. Tiesiog kalbėkit lietuviškai ir viskas. Ir aš realiai tą su maistą, kaip pristatau, pažiūrėjau, kai užsisakau, dabar biškai rečiau užsakinėju, bet tipo, aš permokiau save iš tikro. Nes aš tiesiog angliškai jam atsakydavau, ten, visą laiką, kad patogiau būtų. Aš tiesiog, bet aš dabar, visą laiką lietuviškai. Ir labas, ir ačiū, ir viso gero, viską lietuviškai tiesiog. Supras, nesuprasi, tavo problema, seniuk. Ir čia toks visuomenės gal ir reikia shiftą tokį padaryti, kad davai, mes kalbam lietuviškai ir, aišku, su išimtim, su sveiku protu, tiesiog, kad sukurta incentyvų. Bet esmė yra ta, kad aš į Benkunską žiūriu gan kritiškai. Ir jo tas pozicijas čia dabar, taip žiūriu visą laiką kritiškai, aš, jas vertinu kritiškai. Aš nežinau, kol kas aš negirdžiu, kad čia kažką ypatingai ir blogai daryti, ar kažką. Kartais ta tokia racionalė sprendimų kelia klausimų ten ar panašiai, bet paklausysim daugiau, nes aš nežinau tų jų pozicijų ypatingai to klausimu, bet aš pasakysiu tai. Tai, kad žmonės vienam kažkuriam mieste girdi labai daug rusų kalbos. Mes apie tai ir galim šnekėti, kad jie girdi daug rusų kalbos, jie nori, kad mažiau jos girdėtų. Ok, bet kas man nepatinka, tai kad visi tie vėlgi marginalai šitų visų gąsdintojų migrantais ir rusakalbiais ir panašiai, jie labai išpučia burbulą daug labiau negu realybė rodytų. Nes Lietuva, jūs sakykit, ką norit, neturi jokios masyvios problemos su migrantais. Gal buvo potencialas ją atsirasti, bet užpraeita vyriausybė konservatorių įvedė kvotas, kaip suprantu, jas plius minus protingas padarė ir kaip ir patys socdemai dabar sako, kad ta migracija kaip ir, tas augimas viską ten kaip ir prisistabdė, tai kaip minimum Sinisos visi tie gąsdinimai nepasitvirtino, kad ten po 40 000 važiuoja ir po 10 metų čia 400 000 bus. Visų pirma, tai buvo melas, bet visų antra, ir sumažėjo, tai jo net nepasitvirtino, reiškia, konservatoriai padarė viskas normaliai. Ir jie tiesiog gąsdina, bet realybė yra tokia, kad nėra pas mus tos didžiulės problemos. Dabar gali būti problema ta, kad jie galbūt ten koncentruoti tam tikras vietas, kokie ten
vat, nu, žmonės tada vat, tą socialiai jaučiasi, nu, visuomenės jaučiasi gal negerai, kad jų daug kalba ir panašiai, bet čia lygiai tas pats, nu, vertinimas, kad, nu, tau nepatinka, tavo ten aplinkoje yra, žinai, daugiau ir reiškia, čia yra Lietuvoje problema. Nu, vėlgi, statistika yra statistika ir, nu, tavo tas įjautrinimas tikrai aptemdo biškai, man atrodo, objektyvų tą sprendimą tų pačių Vilniečių net. Bet yra kaip yra. Dar aš pasakysiu dar vieną dalyką. Tos rusų kalbos Lietuvoje iš tikrųjų buvo labai daug. Aš užaugau, kur kas antras rusiškai kalbėjo kieme, Klaipėdoje augau, aišku, ir nieks ten ypatingai nesitrigino tada iš viso. Lygiai taip pat Vilniui, aš nežinau, jas labai daug visą laiką buvo. Dabar, nu, aišku, bus daugiau viską, bet aš tikrai manau, kad, nu, kai prasidėjo karas, žmonės tiesiog jautresni patapo, daug jautresni. Ir tada ant viršaus, kai, žinai, populistai ar marginalai kaip Sinica pradeda apie tai gąsdinti, žmonės dar jautresni pasidaro. Jie pradeda girdėti daug daugiau. Ten, kur anksčiau girdėdavo, net nekreipdavo dėmesio, dabar daug jautriau reaguos. Tai kaip subalansuoti, nu, ir kaip objektyviai įvertinti, kai tu esi Vilniui ir tą girdi, žinai, kaip tau iš tikrųjų įvertinti objektyviai, kokia yra situacija nuo to, kaip gal gąsdina ir savo jautrumus pasverti, man atrodo, labai sunku. Tai neišvengiamai reikia kažką daryti. Nu, ar meras Benkunskas, ar kitas meras, ar kažkas, nes man atrodo, visi gros ant šitos dudelės, kažką turės padaryti, kad, nu, jeigu neobjektyviai kažką įspręsti, bent jau, kad jaustų žmonės geriau. Bet jo, problema ta, kad įgalina propagandistus, melagius, marginalus, išpūsti va šitokias neproblemas į problemas. Ir tai snowballina. Ir tada tie patys žmonės kandidatuojas, kad jie įspręs tą problemą, bet jie sukuria ją. Sinica kuria problemą, kurios realiai nėra. Ne tik, kad jokios problemos ten su migrantais nėra, bet tokio dydžio, kokiais problemą kuria, ant kurios paskui ranina. Jisai kuria dirbtinai. Bet, okei.